Ožid! Boška! Bulius! Bulius! Gerai. Televizorius. Ekranas. Įrodo. Televizorius. Programa. Programa. Taip. Mažas, didelis. Mažas, didelis. Nu, kas? Mažas, didelis. Didesnis. Tai jis girdi. Mažas. Didinti. Didelis. Didinti. Didinti. Vidurinis, vidutinis. Didelis, bet... Aukštas, žemas. Didinti. Didelis. Didinti. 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 Mažas. Mažas. Didelis. Didelis. Ir didinti. Didesnis. Didžiulis. Eik tu. Nemunas. Upė. Nemunas. Molis, kaip čia paaiškinti. Molis. Molis. Molis? Taip. Tu molis. Leliukas. Kitai. Leliukė. Lelitė. Praleis, praleis. Kitą varį. Kryžius. Keičia. Kryžius. Ginčius. Kryžius. Iksas. Iksas. Miršti. Miręs. Mirtis. Kryžius. Kryžius. O. Vairuoti. Vairuoti. Muzikos kanalas MTV. MTV. Muzika. Muzika. Du žodžiai. Kanalas, ne. Yes. Lažinė. Raganosis. Gyvūnas raganosis. Vienaragis. Vienanosis. Didelis. Raganosis. Du ragais. Raganosis. Nosis. Nosis. Ragai. Ragai. Raganosis. Raganosis.